Šiandien info studijoje žiūrėkite. Šiauliuose pradedamas šildymo sezonas. Keičiasi finansavimo tvarka privačioms įstaigoms, teikiančioms iki mokyklinio ugdymo paslaugas. Mano būstas pasirengė šildymo sezonui, sprendimai, kurie padės taupyti. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Dar spalio 9 dieną buvo pasirašytas potvarkis dėl šildymo sezono pradžios. Potvarkėje numatyta, kad pirmiausia šildymo sezonas pradedamas švietimo bei socialinėse įstaigose. O šios savaitės pabaigoje šildymu turėtų džiaugtis jau visi miesto gyventojai ir įstaigos. Šiauliuose pradedamas 2023-2024 metų šildymo sezonas. Pirmiausia, šiluma pasieks Šiaulių miesto švietimo biudžetinės įstaigas, Šiaulių miesto savivaldybės globos namus, Šiaulių miesto savivaldybės vaikų globos namus, kompleksinių paslaugų namus ir Šiaulių miesto savivaldybės socialinių paslaugų centrą. Akcinė bendrovė Šiaulių energija šį šildymo sezoną pradėjo tikrai pilnai pasiruošusi. Dar vasarą atliko hidraulinius bandymus, taip pat atliko šilumos perdavimo trasų bei katilinių profilaktinius remonto darbus. Pasirašė ilgalaikius sandorius su biokuro tiekėjais, tai visa tai leido iš tikrųjų šildymo sezoną pradėti be streso ir kažkokių papildomų niuansų. Tokiu šaltu oru lietingu, tai iš tikrųjų gyventojus raginame džiaugtis jaukia namų šiluma, kadangi šis šildymo sezonas prognozuojama, jog bus pigesnis negu pernai. Pagrindinis Šiaulių energija bendrovės siekis, kad gyventojai gaunantis centralizuotai teikiamą šilumos energiją ir šalčiausią žiemą jaustųsi jaukiai ir užtikrintai, jog šiluma dieną naktį pasieks jų namus. Jau eilę metų į tai dedamos visos pastangos įgyvendinamos pažangios investicijos didinančios šilumos gamybą, efektyvumą ir teikimo patikimumą. Šį šildymo sezoną tikimas ir mažesnių šildymo kainų. Nuo 10 iki 15% taip prognozuojame, kad šildymo sezonas bus pigesnis. Žinoma, tai priklausys ir nuo to, koks bus poreikis technologinio kuro, na ir koks bus pačilumos kiekis, kuriam įtakos iš tikrųjų daro ir oras už lango. Kas liečia šildymo kainas, tai šio mėnesio šilumos kaina yra 6 centai už kilovatvalandę, tai kas yra 30% pigiau palyginus su praėjusiu metu spalio mėnesiu. Jei lyginti praėjusių metų situaciją su šių metinė, šildymo sezono pradžia nesikeičia. Iš tikrųjų, šis šildymo sezonas prasidėjo beveik lygiai tuo pačiu metu kaip ir praėjusis, tik tai tiek, kad pernai metais savaitę anksčiau šildymo sezoną pradėjo ugdymo įstaigos ir globos įstaigos. Šiuo metu bendrovė gamina ir centralizuotai šilumą teikia 44 tūkstančiams vartotojų, eksploatuoja 15 katilinių, iš kurių 13 yra pilnai automatizuotos, o pietinė katilinė dirba nuolat aptarnaujama personalo, yra didžiausia ir gamina ne tik šilumos, bet ir elektros energiją. Nuo kitų metų rugsėjo pirmos dienos keisis finansavimo tvarka privačioms įstaigoms, teikiančioms iki mokyklinio ugdymo paslaugas ir tėveliams naudojantis minėtomis paslaugomis. Apie šiuos pakeitimus išsamiau reportaže pasakoja Edita Minkuvienė, Šiaulių miesto švietimo skyriaus vedėja. Šiaulių miesto tarybos posėdėje nuspręsta keisti finansavimo tvarką privačioms įstaigoms, teikiančioms iki mokyklinio ugdymo paslaugas. Šiuo metu Šiaulių mieste tokią paslaugą teikia 7 įstaigos. Pagal naująją tvarką keičiasi finansavimo amžiaus grupė. Tokį sprendimą nuspręsta priimti atsiradus laisvų vietų valstybiniuose darželiuose. Yra priimtas sprendimas, kad nuo 24 metų rugsėjo 1 dienos bus skiriamas iš savivaldybės biudžeto finansavimas vaikams nuo gimimo iki 3 metukų, nes šitame amžiaus tarpsnyje Šiaulių miesto savivaldybė savo įstaigose dar neturi laisvų vietų, tai yra tiesiog neturime galimybės visą imtimi tenkinti poreikio, tačiau 4-mečiams ir 5-mečiams jau atsiranda laisvos vietos ir mūsų pavaldumo įstaigose, tai būtent šito finansavimo yra jau atsisakoma. Priminsiu, kad šiandieną kiekvienam vaikučiui yra skiriama 70 eurų kiekvieną mėnesį.
Šitos lėšos yra skiriamos įstaigai ir įstaiga naudoja ugdymo reikmėms. Tėveliams, kurie jau yra sudarę sutartį su įstaigomis iki 2024 metų rugsėjo 1 dienos, tvarka nesikeis. Paslaugas gaus kaip įprastai. Po minėtos datos jau numatomi pasikeitimai. Labai yra svarbu tėveliams žinoti, tie, kurie šiandieną ugdosi šitose įstaigos ir kurie yra sudarę mokymosi sutartis 23 metų rugsėjo 1 dieną, ir pradėjo lankyti įstaigas, šita paslauga bus užtikrinta, finansavimas bus skiriamas tik naujoms sutartim, kurios bus 24 metais rugsėjo 1 dieną sudaromos, jau pasijungs kita šiek tiek finansavimo logika. Mano būstas daugiabučius namus prižiūrinti bendrovė informuoja, jog visi klientų namai, juose esančios šildymo sistemos, tinkamai paruoštos artėjančiam žiemos sezonui. Šiais metais buvo investuota į sprendimus, dėl kurių daugumai įmonės klientų pavyksta taupiau vartoti šilumą ir nepermokėti už šildymą. Daugiabučius namus prižiūrinti bendrovė Mano būstas informuoja, jog visi klientų namai juose esančios šildymo sistemos tinkamai paruoštos artėjančiam žiemos sezonui. Savo administruojamiems namams bendrovė tradiciškai skyrė didelį dėmesį, įmonės darbuotojai aktyviai vykdė paruošimo darbus, kurie būtini, kad šaltuoju metų laiku šiluma daugiabučiuose būtų vartojama kuo taupiau ir efektyviau. Tačiau gyventojai turi atkreipti dėmesį ir bendro naudojimo patalpas. Mano būstas Šiauliai klientai gali būti ramus, šildymo sezoną esam pasiruošę tinkamai. Nemažai atlikome paruošiamųjų darbų vasaros metu, tai hidrauliniai bandymai, praplautos sistemos, kas praeitą sezoną skundėsi, kad nešyla radiatorius, kai kurie radiatoriai būtuose buvo pakeisti, ventiliai sumontuoti, na, tikimės, kad viską, ką galėjom, padarėm. Nu, o svarbiausia, tai yra bendro naudojimo patalpose. Dažniausiai šiluminį mazgą niekas ten daug nevaikšto, galbūt tik pamato tam tikrus izoliuotus vamzdžius ir daugiau nieko. Šiluminis mazgas tai yra tam tikras renginys, kuriame turi būti viskas subalansuota, viskas sudėliota, sureguliuota, kad šiluma iki būto patiektų tinkamai. Svarbiausia tai, kad izoliacijos būtent, kad būtų nepažeistos, sudėti manometrai patikros, kad būtų. Kalbant apie šio sezono kainas, jas labiausiai turėtų pajausti renovuotų daugiabučių bendrijos. Daugiabučiai, kurie renovavosi, kaip ir skelbė Šiaulių energijos, kaina turėtų būti tokia pat, kaip praeitų metų, gal net ir mažesnė. Mūsų investicijos, kurios, nu, tiksliau, mūsų pastangos kartu su daugiabučio namo gyventojais, kurie investavo, šiek tiek daugiau sudėjom langus, duris, užsandarinom visus plyšius, kiek įmanoma investavom, tai gal kokie 5-6, o gal net ir 10% galbūt ir sutaupysime. Mano būstas Šiaulių regiono vadovė prašo visų gyventojų sąmoningumo prižiūrint bendro naudojimo patalpas šiluminius mazgus, nuo kurių priklauso kokybiškas šilumos tiekimas. Kadangi dauguma žmonių rūsius nevaikšta, tai mes kaip užsandarinom, prašom, uždarykite rūsio sandėliukę tam tikrus langus. Užsidarykite, kad nebebūtų kokios skerspių, nes žmonės dažniausiai vėdina dėl tam tikrų, kad turi tam tikras daržovės, tai bet jau mes turime suprasti, kad ruošiamės šildymo sezonui. Neuždaryti langai, duris gali sudaryti skerspių ir jeigu temperatūra greitai nukris minusinė, tai mūsų vamzdynas gali užšalti ir tai yra pasekmės gana labai skaudžios, nes tada mes jau turime skubiai atlikti tam tikrus stambius remonto darbus. Manau, kad visi bent pasiruošę būsime, šie metai kažkokio didesnių iššūkių nebus. Tai. Na, o jei namo bendrijos gyventojai susiduria su nesklandumais, techninėmis problemomis, jie raginami nedelsiant kreiptis pagalbos. Kiekvienas daugiabutis ir bendryje arba kaip ir administratoriai turime savo šilumos ūkio prižiūrėtoje. Tai jis gali būti ir Šiaulių energija, gali būti ir nepriklausomi, ir mes kaip įmonė turime savo prižiūrėtus ir patys atliekam šitas paslaugas. Tai būtent jo kompetencija leidžia konsultuoti, greitai reaguoti. Tai dažniausiai, bent jau mano duomenimis, tai iki rugsėjo 16 dienos visi
šiluminiai punktai buvo paruošti, tai visi šilumos prižiūrėtojai žino savo pareigą. Nu, nuo avarija, jeigu kažkas atitiks netikėtai, tai dažniausiai visi bendrom jėgoms. Stengiamės padėti, konsultuoti, tai nemažai ir bendrijų kreipiasi, taip mes konsultuojam, padedam avarijo metu ir čia įsprendžiam kartu. Tikimasi, kad visų bendrystė ir sąmoningumas užtikrins šiltą ir jaukų šildymo sezoną, aplenkiant techninius iššūkius. Spalio 15 dieną 10 val. Šiaulių sporto gimnazijos manėžė vyks Japonų karatė asociacijos LKA prezidento taurės varžybos. Apie jas plačiau papasakos į studiją atvykęs svečias Zenonas Budraitis. Šio renginio organizatorius, karatė sporto klubo Saulė įkūrėjas, kovos menų meistras. Kviečiu žiūrėti. Labas vakaras Šiaulių televizijos žiūrovai. Šiandien info studijoje pas mus svečiuojasi Zenonas Budraitis. Labą dieną. Labą dieną. Esate karatė, kickbokso ir mišrių kovos menų meistras. Sportuojantis šias sporto šakas nuo 1978 metų. Manau, čia, Zenonai, jūs pats papildysit, ar ne? Taip, gyvenime taip susidėliojo, kad į kovos menus atėjau į karate. Vienas karate Lietuvos pradininko esu 1977-1978 metai. Esu šiaulietis, karate tobulėjom Kaune, vienas mano kolego ir pirmus žingsnius man davė mūsų žinomas karate mokytojas sensėjus Kazimieras Bartkevičius, kuriam dėkingas ir visuomet geri santykiai. Toliau Europą, Lenkiją, Angliją, Japoniją, tai kovos menuose aktyviai iki šių dienų ir dalyvauju. Ir daugybė turite apdovanojimo, esate šeštojo diržo meistras. Čia taip pat, manau, reikia jūsų papildymo. Konkrečiai kokio? Jo, čia 4 metai 5 atgal esu išrinktas Lietuvos K1 kickbokso federacijos prezidentu ir mišrių kovos menų federacijos, Bušido federacijos šešto juodo diržo meistras, kur su Lietuvos teikimo prezidento, Japonijai visiems gerai žinomas mišrių kovos menų meistras Akira Maeda man suteikė šeštą juodą diržą už pasiekimus, už varžybas, už teisėjavimus, plus esu Lietuvos Bušido federacijos vyriausias ringo teisėjas. Savo didžiulę patirtį jūs perduodate jaunajai kartai. Esate klubo Saulė įkūrėjas. Taip, klubas Saulė įkurtas labai senai. Jis pirmasis karate klubas Šiaulių mieste apskrity. Jis įkurtas atkovojus nepriklausomybę oficialiai 91 metais. O iki šių dienų esu klubo kaip vadovas, treneris vyriausias klube. Pastoviai sportuoja virš pusė 100 žmonių, mažiausiam mano mokiniui greit bus 6 metukai, vyriausiam virš 70. Kovos menai atneša tik gėri etiketas, pagarba, tai tik tai atneša visą tai žmogų jaunimui per kovos menus. Zenonai, kiek žinau, šiandien atvykote pas mus į laidą papasakoti apie gražų renginį vyksantį spalio 15 dieną 10 val. Japonų karatės asociacijos LKA prezidento taurės varžybos. Jos vyks sporto gimnazijos manėžė. Papasakokit apie jas. Taip, jau šį sekmadienį vyks pirmą kartą tokia GKA Japonų karatė asociacijos prezidento taurė. Tai yra iškelti tam tikri aukščiausi tikslai, kur išgryninti sportininkus techninį lygį, geriausius sportininkus, nes mes ruošiamės dalyvauti jau kitais metais GKA pasaulio, Europos, Funakošio tauriai. Ir šis turnyras prezidento taurė išaiškins pirmą kartą, taip yra kiekvienuose amžiaus grupėse, kiekvienuose metuose dalyvaus mergaitės ir berniukai. Seniau tai būdavo apjungti keli metai. O dabar sudarinėsim rinktinę. Tai labai svarbus turnyras visiems dalyvauti. Ir šiai dienai yra užsiregistravę jau apie, kiek žinau, 12 klubų.
iš visos Lietuvos. Kiek žinau, toks renginys vyksta pirmą kartą, ar jis uždaras, ar gali visi atvykti, pasižiūrėti mėgstantis šią sporto šaką? Kviečiu visus atvykti, renginys yra nemokamas. Klausimas kyla, ar turite rėmėjų šiam renginiui? Taip, rėmėjų turime labai daug, kaip aš jau minėjau, lygų nuliui. Karate kažkaip kaip yra neolimpinė sporto šaka, niekas nenori remti, nei miestas, nei kažkokios tai komercinės struktūros. Tai iš kokių lėšų tuo metu organizuojamas šis renginys? Šis renginys, kaip ir kiti, organizuojami iš startinio mokesčio. Ten simbolinis startinis mokestis, kad visi vaikai gautų skatinimo priemonę, tai už meistriškumą, tai medaliai, taurės, diplomai, tik tai savo lėšomis, savo pastangomis organizuojamas šitokias varžymas. Na ir pakviesime dar kartelį visus atvykti į jas. Taip, gerbiami žiūrovai, iš tikrųjų kviečiam atvykti, palaikyti šiauliečius. Bus keli Šiaulių klubai, bus gražus renginys, viską pamatyti savo akimis, tai bus nuostabu. Vaikai kovos šį kartą nuo 8 metukų ir vyriausiam bus, kiek žinau, apie 60 metų. Visos amžiaus grupės dalyvaus, renginys bus įspūdingas. O aš tik priminsiu, spalio 15 dieną, 10 valandą, Šiaulių sporto gimnazijos manėžė. Kviečiame atvykti. Iki susitikimo. O svečiui tariu ačiū už pokalbį. Priminsiu, kad šiandien Info studijoje pas mus svečiavosi Zenonas Budraitis, japonų karatė pradininkas. Ačiū. Viso gero. Ačiū, viso gero. Netrukus orų prognozė artimiausiai parai. Aš jau atsisveikinu linkėdama gražaus vakaro. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Įspūdinga baleto trupė International Festival Ballet grįžta į Lietuvą. Pasakiškos dekoracijos, prabangus kostiumai, elegantiškas atlikimas ir didžiausias pasaulyje gulbių ežeras. Scenoje net 48 šokėjos gulbės. Pasirodymas lydimas simfoninio orkestro. Lapkričio 5 dieną Kauno Žalgirio arena. Lapkričio 6 dieną Klaipėdo žvejų rūmai. Lapkričio 7 dieną Šiaulių arena. Lapkričio 8 dieną Vilniaus koncertų salė Kompensa. Bilietus platina Bilietai LT. Penktadienį išliks panašus orai, vėjas rims. Naktis iš ketvirtadienio į penktadienį bus giedra be kritulių. Nakties metu temperatūra svyruos tarp 7-9 laipsnių šilumos. Vėjas nakties metu bus nepastovios krypties, jo greitis sieks nuo 6 iki 9 metrų per sekundę. Penktadienio diena išauš debesuota su pragiedruliais, ryte oro temperatūra sieks vos 6 laipsnių šilumos. Įdienojus dangus giedrės ir oras sušils iki 13 laipsnių. Pastovios krypties pietvakarių vėjo gūsiai nuo 8 iki 10 metrų per sekundę. Penktadienio vakarą galime sulaukti nedidelių kritulių.